الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. Totoriai nuo seno garsėjo savo kovingumu ir lojalumu. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovai juos itin vertino ir jiems pavedė saugoti savo pilis bei valstybės sienas. Manoma, kad totoriai iš Aukso Ordos į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę atsikėlė prieš 600 metų. Jie išpažino islamą ir kalbėjo sava kalba, priklausiusią tiurkų kipčiakų kalbų grupiai. Apie 16 amžių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės totoriai užmiršo gimtąją kalbą ir pradėjo vartoti rusėnų kalbą. Tuo pat metu atsirado ir pirmosios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės totorių rankraštinės knygos. Šios knygos unikalios, jos rašytos slavų kalbomis, tačiau arabiškais rašmenimis. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės totoriai sukūrė savitą raidyną, kuris perteikdavo rusėnų ir lenkų kalbų fonetinės ypatybės. Be to buvo sukurtas ir savitas rašto stilius. Jo pagrindas buvo naskhi stilius. Vietiniai perrašinėtojai stengiasi ištempti, pailginti arabiškas raides. Kai kurie tekstai, pavyzdžiui, muhirų, buvo užrašomi tradiciniu dekoratyviniu sulus raštu. 1836 metais Lietuvos totorių rankraščio turkų baltarusių kalbų žodynėlis perrašytas raštu labai artimu klasikiniam divani raštui. Konvoliute kartu perrašti tedžvidas ir kitabas aptinkame keletą puslapių, perrašytų panašių į riką raštu. Totorių rankraščiai buvo perrašomi itin kruopščiai, naudojant žąsies plunksną bei augalinį rašalą. Rankraščio viršeliai buvo odiniai su įspaudimais. Jeigu kitabą užsakydavo pasiturintis totorius, rankraštis galėjo būti įdėtas ir į odinį dėklą. Religinės knygas perrašinėjo musulmonų šventikai imamai, maldos kviesliai, muedzinai arba tiesiog pamaldus vyresnio amžiaus žmonės. Nustatyti rankraščių autorių, rytų tekstų vertėjų tapatybę itin nelengvas darbas, dažniausiai jie lieka nebyliais anonimais. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės totorių rankraščiai skirstomi į Koranus, tedžvidus, tefsirus, hamailus ir kitabus. Islamo pamatas yra Koranas, šventoji musulmonų knyga. Lietuvos totorių rašyti Koranai be originalaus teksto arabų kalba visada turi papildymus baltarusių arba lenkų kalba. Tedžvidai – Korano skaitymo taisyklių vadovėliai. Iš jų mokomasi skaityti Koraną. Tefsirai padeda suprasti šventosios knygos turinį. Tefsiruose yra Korano tekstas, o įstrižai po originalo tekstu yra surašytas jo vertimas į lenkų kalbą. Hamailus arba maldaknygę sudaro arabų bei tiurkų kalbomis rašyti maldų tekstai ir jų paaiškinimai baltarusių bei lenkų kalbomis. XIX amžiaus pabaigoje, sumažėjus arabiškus rašmenis gebančių suprasti totorių, atsirado hamailų perrašytų kirilica. Du tokie hamailai yra saugomi Lietuvos nacionalinėme muziejuje. Hamailo įžangoje skaitome. Многие наши единоверцы, мусульмане здешнего края, не знающие арабского языка и чтения, обратились к нам с требованием книг и учебников духовного, нравственного содержания, основанного на учении шариата на русском языке. Kitabai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės totoriams turėjo didelę kultūrinę ir šviečiamąją reikšmę. Iš šitų knygų buvo galima sužinoti apie musulmonų apeigas, tradiciją susipažinti su populiariais hadisais, padavimais apie pranašą Muhamedą ir jo pirmtakus. Daug vietos buvo skiriama rytų tautų folklorui, kartais biblinėms legendoms. Kitabai buvo akylai saugomi, o 16 amžiuje net įrašomi į testamentus. Ilgą laiką gyvavo kitabų skaitimo po penktadieninės maldos mečetėje tradicija. Deja, ši tradicija ne per seniausia jau išnykusi. Mečečių vidų papuošdavo ir vis dar tebepuošia muhirai, ant sienų pakabinamos kaligrafiškai parašytos maldos iš Korano. Dar vienas totorių raštijos palikimas – dalavarai. Tai nedidelis popieriaus ritinys su maldų tekstu dedamas po mirusiojo drobe.
Dalavarai surašomi raudonu iš šafrano pagamintų rašalų. Lietuvos totoriai turėjo ir savo didaktinę rankraštinę literatūrą. Jai priskirtini dvikalbiai žodynai, aiškinamieji žodynai ir pasikalbėjimo knygutės. Didžiausios Lietuvos totorių rankraščių kolekcijos šiandien yra saugomos Baltarusijoje ir Lietuvoje. Lietuvoje totorių raštijos paminklai saugomi Lietuvos nacionalinėme muziejuje, Vilniaus universiteto bibliotekoje, Lietuvos mokslų akademijos Vrublevskių bibliotekoje, taip pat ir privačiose kolekcijose. Vienas žinomiausių Lietuvos totorių rankraščių Ivano Luckevičiaus Kitabas. Jis buvo atrastas 1915 metais. Naują radinį 40 totorių kaimo imamas Steponas Poltarakevičius padovanojo žymiam archeologui, bibliofilui, rankraštinio ir spaudos paveldo tyrinėtojui Ivanui Luckevičiui, rinkusiam eksponatus būsimam Baltarusių muziejui. Jo vardu šiandien ir vadinamas garsusis Kitabas. Luckevičiaus Kitabas buvo perrašytas 18 amžiaus pirmoje pusėje. Tačiau tikėtina, kad dalis tekstų gali būti sukurti ir 16 amžiuje. Kitabe esantis įrašas baltarusių kalba leidžia daryti prielaidą, kad rankraštis sudarytas dar nepasibaigus totorių kalbinės asimiliacijos procesui. Luckevičiaus Kitabo kultūrinė vertė ir svarba yra itin didelė. Po jo atradimo suaktyvėjo totorių raštijos tyrimai. Mokslininkai Janas Stankevičius ir Marija Tauerova buvo pirmieji tyrėjai, kurie skaitytojus supažindino su Luckevičiaus Kitabo teksto ištraukomis ir populiaria legenda Miradžas, kurioje pasakojama apie pranašo Muhamedo kelionę į Jeruzalę ir apsilankymą Dausose. Šios darbus pratęsė profesorius Antonas Antonovičius. Visas rankraščio tekstas pirmąkart buvo publikuotas 2009 metais išleistoje mokslininkės humanitarinių mokslų daktarės Galinos Miškinienės knygoje Ivano Luckevičiaus Kitabas – Lietuvos totorių kultūros paminklas. Ivano Luckevičiaus Kitabo originalas saugomas Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje. Per visą 600 metų Lietuvos totorių istorija raštyje buvo vienintelis jų religinės kultūros šaltinis. Rankraščiai padėjo Lietuvos totoriams išsaugoti savo istorinę atmintį, papročius ir tradicijas.